Labą dieną, Monika. Labą dieną. Mano vardas Rimas, aš jūs danguj linksminsiu, filmuosiu. Čia jūsų draugas padovanojo šuolį. Ne draugas, tėvai. Kas? Tėvai. Tėtis jūs? Ne, tėvai. Aišku. Ką palinkėsit Monikai? Gerą šuolį. Gerą šuolį. Senai svajoji, Monika, su šuoliu? Svajoji senai, bet senai. Visą laiką prisipijodavo. Aš dovaną gavau, jau tenka. Svajonės pildosi, jo. Ir kojytės išsaugojai. Super. Sveikinu. Svarbiausia kojytės buvo, sakė. Super buvo, jo, taip lengvai. Padėkok tavo, kas manau. Ačiū labai. Super. Kaip tokia komanda, tai nėra kodėl. Aišku. Ką nori pasakyti apie šuolį, apie pojūčius? Dar kartą. Pojūčiai puikiausiai. Puikus, nuostabus. Gal linkėjimai, kam padėkos. Linkėjimai visiems. Tegul šoka visi ir patiria tai.